tarsi lapė pro tavo akis nušuoliavo į pelkes eina, šauksi, niekas neatsakys, nes ir niekas bandė. Tai klausykit, šiais metais jūs prisijungėt į tą darbininkų, juodų darbininkų būrį, į D poezijos festivalį Raseiniuose, prie Raseinių. Aišku, tai ko atvažiuoti į Raseinius, į D poeziją, į šaltinį? Iš tikrųjų, reikia atvažiuoti ten būti, pabūti, pajusti. Todėl, kad iš tikrųjų erdvė, kur yra ten, yra ypatinga, žinot dėl ko? Ne dėl to, kad ten infrastruktūra sutvarkyta, arba ten renkasi žvaigždės. Anaip tol, ten renkasi bendraminčiai, ten renkasi... ten šviečia žvaigždės, ten viršui. Tai va, ten renkasi bendraminčiai, ten renkasi žmonės, kuriems rūpi būdimas. Jisai, jo, aš taip rimtai visada noriu, jis man neleidžia. Ne, o jeigu rimtai, tai atvažiuokit būtinai. Atvažiuokit būtinai rugpjūčio pirmą savaitgalį, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį. Grosim, dainuosim, būsim, kalbėsim. Su tėvais, vaikais, seneliais, šunim, katėm. Džentelmenais tokiais klausyti. Žiauriai draugiška šeimoms aplinka. Labai ten smagu būti. Tikrai, tikrai. Pro tavo akis nušalia. Pavirto žemę, tarsi lapė, pro tavo akis nušuoliavo, į pelkes eina, šauksi, šauksi, niekas neatsakys, nes ir niekas pavirto žemę.